Tęsiasi automobilio reikalai. Tvarkymai. Gavom labai plonytį lankstinuką. Tadam. Jugo dokumentai. Raudona ir mėlyna. Tai čia yra serbiškos registracijos, be kurių neįmanoma prisiregistruoti Lietuvoje. Nes reikia patvirtinimo, kad jinai tikrai turėjo registraciją. Čia yra abi dvi jos kol kas ant Darko, jau nebe kol kas, buvo ant Darko vardo. Ir jas reikės parodyti regitrui. Biški užtruko, nu bet svarbiausia, kokie jos dabar pas mane. Taip pat buvo iš draugų pusės pasiūlymo, ką daryti su raudona Juga, nes visgi raudona Juga dabar yra apskritai be valstybinių numerių, pasinelė garažą ir jinai net negali iškeliauti į gatvę. Bet sako, jeigu tu ją galvotum atsirestauruoti, aš jį padaryti kaip važiuojamą automobiliuką, nes dabar truputį tepalai leidžia varikliui, ten daugiau visko reikėtų pachimyčinti, kad ją atgaivinti. Tai sako, įsidėjo kokį ketvirto golfo variklį, atlik ekspertizę, kad jinai techniškai tvarkinga, pasižiūrėk dar ten ką pasitvarkyti ir išvalyti tą visą kūro sistemą. Galima turėti antrą jugą, bet žinoma, vėl susimokėti muitą, tai yra 460 eurų, ne, maišau, 560 eurų, nes dar tarpininkavimo 100 kainuoja. Tai, blemački, tiek pat, kiek pati raudona kainavo. Tai kol kas to neplanuoju daryti, bet pagal kada ateityje bus toks lengvas projekčiukas. Žiūrėkit, ką gavau dovanų. Mini jugo nuo Eimanto ir Kornelijaus. Sakau, iš kur jūs jį gavo, ta prasme, M5, nu mano M5, bet beveik niekom nesiskiria, visiškai perfect replika. Sako, kažkur čia nais savanoriuose, eina sasku, ačiū, žiūriu vaikai, tai tiesiog atėjau į kiemą, žiūriu, ant lango padėta šita mašinytė ir šokoladas. Pradėjau čia žirnėti viską ir patys vaikai atėjo, paskui čia pasirodo mano kaimynai, čia sako, va, jums nupirkom, žiūriu, fainai, žiūriu, ačiū. Vaikučiai, turėsiu va, eksponatą. Ir kalbant apie dovanas, taip pat gavau nepersiniausiai iš Audriaus tokias dovanėlės. Tai jisai padarė čilės visų ugnikalnių viršūnių aukštį, į kurias kopiau. Laikas, eina savo, žiūri, fainai. Tokie prisiminimai. Ir padarė Hugo Brothers mūsų šitos kelionės irgi tokį atviruką, tai labai labai ačiū Audriu, tikrai smagu. Atsiuntė keletą kopijų, tai išdalinsiu. Nes atos visos emocijos tokios gerulės. Tai va, o šiandien video apie Jugo. Tai keliaujam, dabar yra reikaliukų, tai papasakosiu vietoj. Tai va. Planas bus nuimti stogą šiandien. Vakar ką pasidariau, tai nusiėmiau savo ratus. Dabar užsidėjau pusę zapaskinių. Tai dvi zapaskinės yra. Viena iš raudonos, kita mūsų jugo, kur čia buvo ant stogo. O kitas dvi nusukau nuo raudonos jugo. Užsimečiau taip laikinai. Ir dabar vešiu dažyti, kad gražiai jis viską naujai perdaržytų, originalia spalva, ir tuo pačiu šitus visus dangtelius subraižytus irgi perdaržytų, nes pavargė yra ir bus tada nuliovai, sakė, iki 5 darbo dienų galės perdažyti. Taip pat tą laiką palakstysiu su šitais ir tuo pačiu užklausiu, ar galėt nudažyti ir ragus, nes visgi čionais yra autentika, Jugoslavija net iškalta ir kažkaip jų išmesti nesinori. Tai va, būdu nusuksiu. Sakė, jo, atvežkit, nudažysim. Ir mašiniukas jau praėjo ekspertizį technikinį ir gavo numeriuką. Bet numerius kitus užsakiau. Bet čia vėliau, nes ten meistras padėjo su šito visu, tai jisai papasakos, ką tenais tvarkė, remontavo, kame buvo daugiau problemų su jie. Bet iki meistro dar lėksim. O dabar lėkiu dar prieš dažymą, dar lėkiu iki
iki meistriukų, kurie deda visą audio aparatūrą, tai nuvešiu, paklausiu, ar čia įmanoma joj būtų dėti kokią keletą garsiakalbių, nes vieta kaip ir yra skirta, bet tenais matmenis ar atitiktų ir panašiai, ką jie turi ir ką rekomenduotų. O va, visai nesenai čia buvo ir dabar vyksta viso Lietuvoje tas Fluxus 2022 projektas. Ir mane nupiešė ant sienos mano jaunystė. Nes idėja buvo tokia, kad ką visgi anksčiau vaikai veikdavo kiemuose. Ir tada į Facebook'o grupę pasidalino pirmaisiais skečiais. Tai buvo mergina, vilkas, paskui su magnetofonu, paskui taip pat ir berniukas šaudantis lanku. Mane ten prilydėjo tą grupę. Aš pasiklausiu, kame čia idėja, nu, tipo, va, ką veikia vaikystėj. Ir aš taip lemaškai sakau, kad nelabai mes tais lankai šaudydavo mėso. Aš taip sako, bent asmeniškai, tai dviratukų lakstydavo visur sodose, tai čia nais, tai gervienupi kažkur. O, tai sako, tada atsiu savo fotkę mažo, jeigu turiu su dviračiu. Sako, nupiešim. Ir va, taip tiesiog random dalykas gavosi. Panašumų yra. Ir jau siena papuošta. Tai čia dailininkė keletą dienų vargo prie tos sienos, nes ne visą laiką tos geros oro sąlygos buvo, bet va. Malė rezultatas geras. Nu va, autogarsas. Man čia nais rekomendavo. Tai va, čia kiek aš žiūrėjau, tai yra kaip ir keturios vietos tiem garsiakalbėm. Tai čia gali dvi tokios kiaušinio formos. Ne. Ir durelėse po dvi. Bet net nėra išpjauta vieta, tik palikta. Nu, dar čia būtų gerai, kad šiaip į tas durelės tilptų. Jis nėra tokios plačios. Tai duris ir telpa, čia klausimas stiklas vienas dalykas, kitas dalykas irklų mechanizmas, tai čia turbūt bus koks nors magratis arba trosas, tai atikėtina, kad čia viskas gerai, ta vieta numatyta yra kategorija automobilio tokia, kur dėl kainos nededa. Čia 4-6, nu čia šita vieta tai yra pseudo, čia prasmės dėti nėra. Jo. Nebus efekto. Nu, triukšmo kažkiek bus daugiau, bet geriau tos pinigus sudėti į priekinę akustiką. Mes buvom tas apšyfikės nusiemę, tai ten nu, kaip ir skylės yra, tik dabar neatsiminsiu kiek. Tai skylės tai jeigu yra, o langas tokia matau, tai vis tiek pravažiuoja, tai kaip ir telpa, o šitas reikalas nekliūna. Ne, nekliūna. Nu ir dabar, aišku, vien tik čia garsiakalbė negali būti, turi dar būti ir aukšta dažniai. Nes kitaip dainininkas iš po kairio pedalo dainos visą laiką. Aha. Tai šį čia jau reikės kažkokį prielipą ar kažką dėtis. O gal galima kažkur... Jeigu ten super duper autentika, tai tada galima iš čia vat, kažkur tais papukus pasidaryti, kad grotų į viršų. Ašinė linija, kad iš čia grotų į šitą vietą, aha. Iš tenai grotų į šitą vietą. Kol žmonės nesėdi, ten jau su paltais ir neuždengs tiesioginį matomumą, tol bus viskas gerai. Nu va, tokios žinios pasiėmė Helixo garsiakalbius, tai du dėsis čianais, išsipjaustos apšyfkės, ten vieta yra 13 cm, tai dabar vežu kartu su ratukais dažyti, tenai sakė, neapsimoka dėti garsiakalbių, ir aukštus įsidėsiu, tai aukšti garsiakalbiai bus čianais, toj medžiagoj išpjaus kylę. Ir čia nais išpjaus kylio aukštiem. Aišku, nėra gal pačios geriausios vietos, bet ir nėra labai tragiškiausios. Nes panelės pjaustyti nenorėjau visiškai. Aišku, gal čia būtų galima išpjauti kažkokias kylės įkišti, ar čia, ir nu kažką. Ar čia nais ant šonų vietoj termometro, kas būtų turbūt geriau akustiškiau, bet kažkaip nesinorėjo čia nei labai gaidint vaizdo, nei pjaustimo, tai galvoju, nu gerai, bent apačioj. Tai tas garsas sklis į mane taip, šitas garsas sklis į čia nais sėdinti žmogų.
Ir Kenwoodo šitas dalykas. Tai čia bendroji sumoji šitas ir tas 257 eurai. Ir dar darbas apie 100 eurų kažkas tokio kainuos. Nu jo, muzika kainuoja. Gera muzika kainuoja. Ir mikrofonas, kadangi bus šitas yra su laisvų rankų įranga, tai mikrofoną turės atvesti, tai nusprendėm, kad geriausiai čia nais būtų. Tas mikrofoniukas, tai galėsiu išnekėti su žmonėm. Dabar vežam ratukus dažyti ir ragus. Ignelio rekomendavo Resmila. Sakė, čia gerai dažo. Pasižiūrėsim. Dar mažesnė ta mašinytė be ragų. Nieko nudažys, bus nuliovai ragai irgi juodi matiniai. Tik tais dabar reikia ratus nuvažiuoti išsimontuoti. Galvojau, čia bus įmanoma, bet dabar sakė, kol kas laikinai neįmanoma išsimontuoti pas juos. Ir mano visas stogas. Pat va šitas perdažys. Tai va bus panašaus spalva, tai net taip kris į akis. O tuos tai turėsiu plasmasį, kadangi miltelinį nedažo reikės pagal kodą susirasti fleškį ir pačiam nusipurkšti. Bet atsiminiau, kad vėluoju pas kirpėją. Važiuoju pas kirpėją pirmą, nes nemandagu. O paskui atvešiu ratukus. Nu va, mano grožio salonas apžagins mane. Būsiu fresh. Nu va, fresh boy. Išsimontuos. Ir vešim dažyti. Nu va, 4 euriukai ir ratukai išmontuoti. Vežam dažymui. Ir bus šiandien darbai su mašina kaip ir baigti. Nu va, viskas. Liko padangėlės. Nusmeliuos. Ir bus čiki piki, sakė, gal net iki savaitgalį spės. Užsukau į Ferranto dažus, padarė pieštuką mano mėlynos spalvos ir dar sakė atliekti, kaip bus ratai. Kaip bus ratai, pagal ratų spalvą priderins flakonėliui šitiem dalykam, nes matot, pasibraižė tikrai. O tą vidurinę jugo juostą čia reikės grinai rankute su teptuku išpaišyti. Bet dabar gavau žinoti, kad ratai pabaigti, tai varau pasimti. Ir vėl užsuksiu pas juos, gausim dažus plasmasę. O, Dodge'as Challenger'is toga. Štai ir maniškiai. Jo, jo. Mes iš čia. Gerai, to kitus. Aha. Eina sau, kai nuliovi. Belekas. Kaip pagaminti tik atrodo. Super. Nu štai, nu čia super vyrai nusmeliavo man. Viskas. Jugoslavija jau gerai matosi. Tas visas herbas, nes prieš tai buvo tiesiog flakonėlį nupurkšta, viskas nubraižyta. Nutrupėja, dabar jau brand new. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Nu va, Resmila man padarė dar pavyzdinį spalvos kodą. Iš kart varau. Sudarysim flakonėlį. Gal ir turėsiu vietoj tokį. Magiška pilka. Neįtas. Čia visas jis panašus. Nu va, visas rinkinukas gruntų iš nusišveisti ir dažai. Tai va, viskas įsibėgėja. Ir ką, dabar aš lėkiu į Klaipėdą. Na, bet kadangi vis tiek sakiau, kad šitas video daugiausiai apie jugo, tai Klaipėdai dar užsuksiu pas Marių. Jo,
pradžių pas Mario, jam paliksiu mašiną ir jisai daro cheminį valymą. Viską, davai, padaryk tu man cheminį, viską iškraušiu, kad žmogui nieko nereikėtų krausyti pačiam ir tas visas apšyvkės, visą purvą nuims, o paskui su Vaidu susitiksiu. Tokia du zuikį vienu šūviu. Ir jau bus mašiniukas bent iš vidaus švarus. Tai bus įdomu pamatyti jo reakciją, nes sakė daug mašinų valės. Tai čia nemanau, kad jų labai uždrošta, tai gal ilgai netruks daryti. Sorry, kad svaluoju. Tai aš ten pamačiau, kad prasikai, o tau reikėjo tiesiog pamačiau. Jo, man čia rodė. Dar... Nu, kaip tu? Nu, niek. Ką? Kaip pats? Sėsk, nuvešim tave. Jo. Pala. Va čia paliksiu Mariją. Išvalys. Bus super. Nu, liovo. Nu, nori apžiūrėti. Čia biškai gal daugiau šviesos. Aš galvoju, kad netilpsi garažą. Dėl ko? Nu, nes... Apkrauta daiktų? Prieš tai bandu stovėti, žinai. Ha. Sunkiai, ne? Miksi, čia reik pasikeisti tą lemputę. Čia biškiai man pabėgo, bet čia vanduo. Tai žius reikės. Bet čia niekur neleidžia, ne? Ne, neleidžia. Kaip sėdynės atsigė? Na, va. Ne, nėra labai taip, kad tragiškai, žinai, apsinešė. Bet geras, kad nėra supišasi, žinai. Nu jo, tokia išsaugota. Kaip pravažiavus? Jinai PM5. Ir mes manom, kad čia tikra rida, žinok, bus. 55 tūkstančius. Jo. Geras. Nauja mašina, žinok, rimtai, aš tau sakau. Ta prasme, rodžiu, keliem mechanikam, nu, sako, bus turbūt, kad tikra rida. Jo, tai aš irgi manau, kad... Čiau, Jugo. Čiau, Jugo. Tomorrow. Nu ką, this is it. Pažiūrėsim, ką Marius. Pažiūrėsim, ar nepavogė. Ar nepavogė. O? O? Tada stovė. Blizgat viską. O, radai ir šitą. Čianais nuo... Aš tą radau. Jo, čianais yra nuo šito. Langų. Kokie sunkumai buvo? Sunkumai tai kilimai. Apšyvkės. Reikėpusis dėmes, apšyvkės. Nu jo. Ir šiaip mašina labai geras būklės. Medžiaga normalia, ne? Jo. Pačios sėdynės. Nu jo, jis nebuvo labai už tokios užtreštos. Tas, kas prieš tai turėjo, tai prižiūrėjo. Jo, tas dėdulė tai. Tik jūs dabar čia biškį nubrengėm. Biškį per 8000 km, jo. Padražėm. Vairas fresh. Nes aš jau kai vairavau, jau taip jautėsi, kad net ir vairas taip jau limpa biškį. Tas lipimas ir yra, nes daug kas vairų nevalo. Aš vis... Pamiršta? Jo, kai sirbė savo mašinas, tai panelė nuvalo. Aplinkui dar kažką apvalo vairą, vis laik pamiršta. Ir tada, kai valai, tai su microfiber valai. Jau su chemija visai ištepiasi ir matai, kaip ta microfiber tiesiog joduoja. Tiesiog akysi joduoja. Na jo, užmirštas reikalas. Bet pala, stiklus ir iš išorės valiai? Iš vidaus ir iš išorės. Nes matau, kad tokio atsigavę stiklas. Nu dar aišku turėsiu nusiplatą iš išorės. Jo. Visą mašiną. Vis tiek tie lipdukai, jis irgi jau lauk. Pas apšyvkė čia buvo visai apsineušusios. Jo, buvo juodas. Nusispardžiusios. Daugiausiai buvo, aišku, kur ranko, žinai, čiupinėjo. Jo. Ir kur kojas.
pasiūlymą padėkoti. Nu ką, ratukai padaryti, gatavi ir dabar palieku muzikytį, sutvarkys ir rytoj su muzika važiuojam pas meistriuką. Bet aš šito dar lėkiu antikorozinę daryti, tai sako geriau, kad aš pusę darbų ten pasidarysiu, tą apšyvkęs nuimsiu, nulėksiu antikorozinę, tai sako tau ten gerai išpurkš, nes šiaip tais apšyvkiu nelabai nuiminėja antikorozinę, ir tada tas jau nėra tokio efekto, tai sako geriau, rytoj aš truputį pasidarbuoju, tu nulėki Vilnių, palieki antikorozinę, paskui vėl atlėki ir užbaigsi muziką. Tai va, žodžiu, iš kairės į dešinę, nu, bet tuo jau eina viskas į pabaigą. Jis sakė, pabaigė. Tik tais mano dar groteles dažo, tai dabar bus garsiakai be grotelių, bet manau, ant šių dienų pabaigsiu su grotelėm irgi. Ištraukti negaliu. A, dar. Kai dantistas krapštė, grotelė. Ten sveiki. O, Kenwoodas, blizga. Bet vis matys čia po vairu, kum vairalą, kad yra. Nu, anai, ten saugiklinį yra, žinai, šitie. Ai. Gal matos, matys. Matys. Jo. Jei ką, tai čia, nu, šitie pajungta degimas, žinai, nes kai ta piškė originali, tai nėra degimas vieniam magam. Aha. Tai pasimėjau degimą, čia dėjau saugiklį. Tai kas būtų, žinai, kelionė dar kažkas, žinai, tai gali pasižiūrėti čia saugiklį, žinai. Turpai. 10 amperų. Turkoje. Nes taip regimai jungi ir įsijungia tas manas. Gerai, groja. Normaliai. Gerai girdi šį. Nu, aišku, tos izoliacijos nėra per daugiausiai. Jo, nes ką izoliacija tik tai šitose durelėse daugiau, tai čia simboliška ta visa izoliacija mašinos, bet jau vis šis tas jau geriau nebe kaip kukurūziniam lėktuve, bet jau dabar kaip lėktuve jau tiesi mašinai. Plius muzika šiaip visai gerai tikrai groja kokybiškai, tai irgi jau tas jaučiasi. Gerai, turi muziką. Čia va, taip pat sumontavo garsiakalbę, tai jau šitas tavo neblogai girdisi. Mane neblogai girdi, mikrofoną tiksliau. O garsiakalbėjo, viskas turkoj, savo vietoj. Good, dabar tik reikės sulaukti grotelių ir bus muzika baigta. Ir pabaigai leikiam iki autovaidogos, iki mano meistriuko, uždės vieną paskutinį dar priešrūkinį. Kad išlaikyti simetriją, jisai nebus pajungtas tas priešrūkinis, bet toksai ant vaizdo. Ir šiaip papasakos, ką reikėjo, ką pasidaryti, kad prieš technikį nepraeiti. Dabar sakė, jau laukia manęs. Nu jo, sakė, tarnaus antikorozinis, dabar vidui bent porą metų dugnas apie metai, paskui pakartotinai reikės. Lema gerai čia nupurškė. O mums buvo kelioniai. Va šitas pradėjęs klibėti reikalas. Stabilizatorius čia yra. Jo, va grinai čia kažkaip išsimalė, žinai. Jo, čia tokios gumos yra. Šitas gumos išeina ir ratas vakščia pirmininkai. Jo, jo, jo. Šitas buvo. Ir tada, kai tu sakai, kad va yra kolonėlė, tu mums kažkuris iš tų. Šitas. Jo, šitas pradėjo klibėti. Bet jau jį pakeitė ne be reikalo, iš esmės.
jis pradėjo kalbėti iš va čia, va. Mes ir keitėm dėl to ir kolonėlį restauravom, kadangi jinai pradėjo kalbėti iš čia, jį pakeitė ir vis tiek niekas nepasikeitė. Gal truputį sumažėjo, bet tikrai nebuvo... Pagrindas kolonėlė buvo. Jo, vairo kolonėlė, kadangi jinai turėjo kalbėjimą maždaug apie 2 cm aukštyn žemyn, jinai kaip buvo skilus, tai mes ją suvirinom ir sudėjom viską. Tai susidėjote naujos įvorės ir jinai nustojo kalbėti ir šitas varatas atsistojo vietą, jis visiškai neklip. Na jo. Nes kaip ir gavosi taip. Nes tada tai jautėsi, žinai, kai mes varėm kelionį, kad blemačkinai plaukėjo. Dabar tai niekas čia, viskas kaip ir priklauso, viskas tvarkingai. Va, visą laiką bijom karterį pramušti, būtų jau problema. Vizualiai pasižiūrėjus, vis pirma duslintuvą visą laiką liesit. Na, tai stokai. Jo, jo. Nes duslintuvas yra jums ta santykinė vieta, kurią jūs turėtumėt liesti. Duslė. Tai žinai, kad jau važiuoji kažkur ne ten. Aha. Uždėsim antrą prieš rūką, bus bent simetrija. Matysim po to. Bus dabar simetrija, bolidas. Gerai, tai žodžiu, taip, kad praeiti techą, mums reikėjo pirmą ekspertizę praeiti, bet kad ekspertizę praeiti, turėjome suvedimą padaryti, jo. Taip. Nebuvo suvedimo, nes kolonėlė. Mes radom vairo kolonėlį, keletą bedelių, gumas, įvorės. Tai įvarės ištekinom naujas pastekintojus, sudėjom viską, užsakėm naujas gumas. Vairo kolonėlę surinkom. Ir veikia? Jo, nuvažiavome ratų suvedimą, padarėm ratų suvedimą, išsėmėm pažymas, kad atitinka jinai Europos standartus, kad pakaba su ja viskas yra gerai. Tada buvo sekantis mūsų veiksmas pasidaryti rūko žibintus. Jo, nes nebuvo. Kurie priklauso šiam automobiliui, jau Europos Sąjungą įvežamam. Bet žiūrėk, gal, kad nesigavo lempų, bet kaip ir sakė, žinai, tipo atstumo neišlaikė. Yra esminis dalykas. Nuo stop žibinto 10 cm iki priešrūkinio turi būti. Mes turim šioje vietoje tik 7 cm. Tai teko ieškoti, googlinti, kaip atrodo jugos su priešrūkiniais. Tai radom, kad bet pačiu... jie būna prie buferio tvirtami originaliai, netgi yra vietos privesti laidam. Jo, jo. Gumos paliktos, tai mes uždėjom. Bet pačioj, čianais irgi šiaip numatyta vieta yra, ne? Vieta gal ir numatyta, bet netitinka šių laikinių standartų. Jo, jo, jo. Anais laikais buvo standartai kitokie, taip toliau. Na jo. Tai dabar yra 10 cm ir viskas ir kitaip negali būti. Stabų jungtuką suradom. Jo, jo. Jo, mes tada, kai nusipirkom kolonučiokį, dvi vietos yra, tai galim čia kažką pakombinuoti. Nes va čia skidelė irgi va prieš rūkas yra originaliai padarytas. Turgui radai, ne? Ar kur? Jau vieną turgų, bet ne tokį. Kitą siunčiausi jau po to. Ai. Nu, nu, nu. Nes turiu, nes jei būna dviejų rūšių, būna įjungiamas ir lieka, o kitas būna paspaudžia ir turi suveikti per eilės. Tai. Ai, nesupratau. Tai nupirkau tą, kur paspaudžiamas ir lieka, nes taip reikalauja. Na jo, turiu pats išjungti, nu tipo. Jo, takantys veiksmai, ką mes atliksim štai mašinį, tai greičiausiai pakeisim žukės, pakeisim dangtelį, paskirstimo skryjiką, žvakės. Reikia dar karbiką sureguliuoti. Ir dar bandysim sureguliuoti karburatorių. Bet šitą veiksmą, tai nežinau dar su ko reikės darintis, kas turi... Patirties. Čia ne tai, kad patirtis, čia reikia biškį CO aparato, su kurio galėtum susimatuotis. A. Nes šio laikinės mašinos šiaip viską matai per kom. Jo, jo. Jo, nes manau, tada ir kuro sąnaudos skris. Nes dabar taip, nu, 9 litriukai. Normalios šitas kuro sąnaudos, jų nesumažia. Ne? Ne. Vienas esminis dalykas tai yra karbas, jisai nesugeba mažai ten valgyti to kuro, antras dalykas tai mažai galios, lyginant su svoriu, tarkim. Jo. Nu vis tiek gaunasi tą mašiną sveria. Tai negali būti tas kuro sąnaudos tokios, važiuojant užmestį, aš sutinku, kad jos gali būti apie kokius 6-7 litrus, bet miestą aš abejoju, nes jinai neturi tos jėgo. Ne, man autostrado 9. Ir 9 autostrado. Jo, jo. Tai sakau, gal važiuoji ten
Nu, bleba, 115. Jo, galima važiuoti 90. jo. Nu jo. Tik važiuoti 90, nes ir naujo mašinų, kai duoda naują mašiną iš salono, tai visą laiką būna įrašyti kūro nu, tos, kiekiai. Jo. Tai važiuojant ten, tarkim, miesto sąlygom, tai ten iki 50 km per valandą ir nestartuojant, negazuojant, ramiai važiuojant, o užmesti iki 90 km nu, per tai valandą. Čia, būna tie skaičiai. Jo. Tada mes turim visai kitus realius skaičius, kai pasivažinėjom. Ir pas ką koja yra didesnė, pas ką mažesnė. Nuo to labai priklauso. Pas mane didesnė. Tai va. Tvarkelė. Ant ryšio. Iki kito kart. Jo. Iki žvaklaidžių. Gerai. Viso. Tai va, bičiuliai, čia taip susidėjo vlogelis iš labai daug dalių, bet po visą pusę Lietuvos visokie tie dalykai, bet norėjau aš tą parodyti. Čia nesigavo taip labai greitai visur sulakstyti, nu, bet kaip gavos, taip gavos. Ir visus tie, kurie labai pagelbėjo, tai labai dėkui Rasmilai už dažymą, autovaidogai, už visą sutvarkymą, technikinis ir tokius dalykus. Taip pat Mariu už cheminį valymą ir to turbūt ko dar nepaminėjau arba pamiršau paminėti. Ir faktas Ferranto dažai, tai man labai pagelbėjo su ratlankiu. Irgi dažais, tais visais, plasmasėm. Tai tiek. Jo, tai dabar liko paskutiniai tokie potipiai, tai meninis lyginimas lengvas ir poliravimas ir keramikos uždėjimas. Tai visa tas bus sekančiam vlogeliu. Tai tikiuosi patiko, nepamirškit užsiprenumeruot ir susitiksime greitai. Čiau.